ką, labai gaila, kad tokias paskutinės varžybos namuose, bet ko gero jos ir atspindi visą sezoną, galiu pasakyti tik tiek, kad visas sezonas prastas ir tos varžybos paskutinės prastos namuose. Kaip ir turėjom mažyti šansą, vienu metu pasivijom ir galėjom kažkaip ir perlaužyti tas varžybas, bet dėja nepavyko, tos kvailos klaidos ir jie sugrįžo į varžybas ir taip nutolo galėjau tenais jokių šansų. Kiek tas šansas buvo susijęs su Omaro Sylos pražangomis ir to, kad jis buvo išimtas į žaidimą? Nemanau, kad ten su Sylos mums galbūt patiems trūksta to didelio žmogaus irgi, tai Sylą jisai daug padarė šiandien, jisai buvo svarbus, bet aš labiau pasakyčiau, kad Smailagičius su Kuksiku daugiau padarė tas varžybas, jie dviesi 38 taškus, labai akcentavom juos, tuos išbėgimus, visą kitą, bet jie su tą patirtim vis tiek pasidaro tuos laisvus metimus. A kokia situacija su Džiovanu Durhamu, kas jam ten gračiai nutikė? Nu, jam yra tenais čiurnos problemos, kažkokia skauda jam, tai jisai negali nesportuoti, nesportuoja niekam. A Klejčius šiandien labai stipriai krito iš konteksto, galbūt kažkokios priežastys yra su sveikata ar tiesiog nesusiklostė mačas? Nežinau, tikrai su sveikata nieko nėra, jų asmeninių tų problemų nežinau, galą sezono, užsieniečiai vis tiek labai prastas sezonas, gal kažkokios kitos mintys yra. Ir matosi tas, kad, nu, atvirai sakant, biški trūksta ir komandos, nu, matosi, kad visi tokie daugmaž savo žiūri ir tas komandos kaip ir nėra, ypač to sunkių metų subyra ir tiek, nu, tai šito neturėtų būti, jeigu jie nori būti profesionalais, jeigu jie nori kilti aukštesnį lygį, čia daug šnekama, daug talento, visa kito. Bet turėtų būti požiūris toks, kad eiti į varžybas atsidavęs, kovoti už vienas kitą, o ne tik už save ir tada pasieks kažką savo. Tos vakaras, pirmiausia, pasinaudodamas progą visus krepšinio mylėtojus ir ne tik sveikinu su šventom velykom. Tikiuosi praleidot šeiminiškai ir smagiai. Nuo šiandien mūsų kiaušiniai buvo šiek tiek stipresni negu Prienų komandos, jeigu taip galima pajokauti, neįžeidžiant tikrai varžovų. Bet smagu, smagas rungtynės su šiokiu tokiu bangavimu, bet manau, kad kitaip ir negalėjo būti išretėjusios komandos, jam daug reiškia Durhamas, tas yra rim protector vadinamas, gina gerai lanką ir nebūtų tiek daug ir taip lengvai mum pavykė versti iš pokrepšio tų taškų, kadangi jo nėra, automatiškai tiek Erikui Venskui, tiek Rapolui sunkiau yra pokrepšių. Tai džiaugiamės dėl komandos, labai džiaugiamės dėl Atukos, įmetė pirmus taškus ir drąsiai šaunolis. Tai daug džiaugsmingų momentų. Žinau, kad nelabai mėgstat apie pavienius žaidėjus kalbėti, bet apie Bachtadzę šiek tiek daugiau norėtųsi išgirsti, vis tiek matote jo progresą treniruotėse ir taip toliau. Tai galbūt papasakotumėt, kokį įspūdį palieka ir treniruočių procesą ir apskritai šis žaidėjas? Žino, dabar gavosi, kad paskutintą mėnesį mes ten tų 10 žmonių nelabai turėjom, čia lyg tai trumpam buvom surinkę jau 10 sveikų, be jo vadinkim, bet Murauskas žaidė jaunimo Eurolygą. Išleidom atstovauti Žalgirį ten, tai Atuką gauna per treniruotės. Supraskite, kad ir kaip jis, jo kūnas atrodo, jam yra 14 metų, jam taip yra viskas nauja, plus dar kaip ir neblogai angliškai šneka, bet tie terminologija, tas greitas, išgirsti greitai ir padaryti jam yra sunku, kad ir šiandien ten atrodo, mes sakom kaip tik, kad neišmetinė kamulį, užbėgi į priekį, jisai abu kartus nori imti kamulį išmest. Tai tokių smulkmenų, bet šiaip labai užsimotyvavęs, motyvuotas vaikinas ir sunkiai dirba, tai o viskas jo rankose, žino, čia tik tai, kad neužviestų nosies, būdamas turbūt jauniausias LKL istorijoje įmetęs taškus, o dirbti ir kol kas jo rezultatai tarp vyresnių šiek tiek ten moksleivių lygoje tikrai įspūdingi, tai neužilgo važiuos, aišku, namo į Sakartvelą, o paskui žiūrėsim. Dar šiek tiek apie Marą Sylą, aišku, šiandien jam palengvino dalę tai, kad nebuvo Džiovano Durhamo, bet apskritai lyginant nuo sezono pradžios iki dabar, kur labiausiai galbūt patobulėjo, kur matytumėt, kad reiktų dar tobulinti žaidimą, norint kilti aukštesnį lygį? Pirmas dalykas – fiziškumas. Fiziškumas, jisai, jeigu neklystų, fizinio treneris matuoja, mes jų svorius, apimtis ir taip toliau, 9 kilogramus priaugo ir tikrai jaučiam tą aikštelį, kamuolių įmime, jisai nuo pat pradžių buvo tikrai neblogas, bet dabar jau ir iš pokrepšio susiverčia tuos, tai
Tai daug, daug privalumų turi, ką jis dabar paskutintas šešias rungtynės daro, tai atsirado šiek tiek stabilumų. Jis nebanguoja, jis neįsimuša po vieno blogo epizodo, po vieno švilpuko teisėjo ar dar ten kažko, tai po vieno blogo perdumo. Jisai rodo solidesnį žaidimą, kad ir kaip kvailai skambėtų 20 metų žaidėjas, jau solidžiau žaidžia. Bet dar to solidumo daug trūksta, bet lyginant su sezono pradžia, atrodo, kad kažkiek tai apsiramino. Iš šono panašu, kad na tos porą pergalių komandos psichologija pakėlė šiek tiek aukštesnį lygį, taip? Tai faktas, tai ne tik pergalės, bet ir žaidimas, ir su Žalgiriu tas žaidimas toksai, kai tu po rungtynių, žinai, atidavėjai visas jėgas, padarėjai atrodo tai, ką gali, pavyko, nepavyko, bet atmosfera komandoj gera, kaip ir buvo pralaimėjimai, jinai nebuvo pati blogiausia, bet kai tu pralaimi, nu, nori, nenori, tau sunkiau yra eiti tą treniruotę, prisiversti, rasti, ne tai, kad motyvacijos, bet daryti tą patį darbą su šypsena. Tai dabar tą turim ir liko tos kelios rungtynės, dar bandykim toliau su šypsena tą daryti.